Fotografo Arūno Kulikausko fotografijų ir objektų paroda pavadinimu Niujorko poliaroidai buvo atidaryta lapkričio vakarą Valdo Adamkaus bibliotekoje muziejuje. Ją pristatė literatūrologas VDU daktaras Ramūnas Cicelis. Nesu menotyrininkas ir nieko jums nepasakysiu ypatingo to, ko jūs negalėtumėte žinoti, bet man atrodo vieną dalyką, tai ką reiškia tas nuotraukos atspaudimas ant daikto. Nuotraukos pačiupinėti jau neįmanoma, mes viską matome ekrane, nėra substancijos, nuotrauka neturi substancijos. Ir tokiu būdu jinai nebėra daiktas, jau tos skaitmeninės nuotraukos, jeigu jos mes nepasidarysim popieriuje, tai mes nespausim popieriuje, mes jos negalėsim laikyti kaip daikto. O čia mes turim dvigubą dalyką, turim nuotrauką, kurią galime laikyti kaip daiktą, bet laikom ne nuotrauką, o laikom patį daiktą dar kažkokį, kuris dar kalba savo reikšmės. Šiek tiek senamadiška ir kartu turi didelės prasmės, nes priešinasi tam simuliakro visuomenės ir simuliakro vartojimo tampumui, kuris turbūt yra beveik neribotas. Už vieną vaizdą kitas, už kitą dar kitas, už trečią dar kitas ir taip grandinėlę galima tęsti iki begalybės. Tie vaizdai, kurie atspausti ant daiktų, jie sustabdo tą grandinėlę, nes iš karto sustabdo prie to daiktą. Matysim, ten ne Jono Meko kamerą vaizdą, ant kurios atspausta polaroidinė nuotrauka ir sportbačius Arūno ir daugelį kitų daiktų. Tarpuvarčių mes, nu, gal ir fotografavom, bet ir turgaviečių, bet fotografavomės kitaip, ne tiek net patys objektai buvo jaunystėje, kiek mūsų požiūrės į tos objektus, į gyvenimą, kuris buvo aplinkui, nes visi buvo pavargę nuo romantinės fotografijos Lietuvoje. Mane visada domino fotografijos kaip stebuklo, reiškia, egzistavimas. Arūnas Kulikauskas yra vienas reikšmingiausių ir svarbiausių lietuvių dienoraštinės fotografijos kūrėjai. Atvaizdai ir daiktai šioje ekspozicijoje yra lyg bandymas susigražinti praėjusį laiką, atrasti įvykius ar žmonės. Parodoje žiūrovai matys darbus, kurie sukurti prieš dešimtmečius išrastomis fotografinėmis technikomis. Autorius kviečia pasigilinti į save ir į Niujorką šitaip atrodžiusi prieš keliasdešimt metų. Mes matom tik tai šviesą krentančią mūsų paviršiaus ir atsispindinčią mūsų jėgį. Ir tai fotografija yra būtent tos šviesos pagavimas. O savo esmės mes iš vis net nematom. Sakysim, kodėl medžiai žali? Todėl, kad jie atspindi, jie visas kitas šviesos spektrės spalvas sugeria, o žalia atspindi. Tai iš tikrųjų, jie yra visos kitos spalvos, išskyrus žalia. Ir iš tikrųjų, juodai balta fotografija yra arčiau pasaulio, arčiau, jį parodo tikresnį, negu spalvot. Fotono gimimas nuo saulės, jis gimsta saulės viduryje iki paviršiaus, kol jisai išskrenda, užtrunka 100 000 metų. Ir tada jis atskrenda, tai praktiškai, aš kai gaunu tą telegramą, tai jinai yra to kosmoso, kuris buvo prieš 100 000 metų su trupučiu pėdsakas ant mano objekto. Tas pats yra su žvaigždėmis, reiškia, kurių šviesa keliauja iki mūsų. Pačių žvaigždžių nėra, jos šviečia dangui. Ir tada pradedi galvoti apie visą mūsų egzistavimo reliatyvumą, apie visą tą tokį, ką mes vadinam tikru. Kas yra tikra, kas netikra. Ir tada šitoje vietoje pradedi galvoti apie savo požiūrį į tą pasaulį, ko aš mėgstu, ko nemėgstu, o aš to mėgstu, ko nemėgstu. Ir viskas yra tokios iliuzijos. Ir aš džiaugiuosi tą galėdamas savo tos rankdarbės jums parodyti.